Kurį laiką kalbomis pratinė mus prie minties, kad iki pensijos dirbsime ilgiau, valdžios vyrai atrodo pereina prie darbų. Pirmadienį ministrų kabinetui pristatyti siūlymai, kaip pertvarkyti sodros sistemą. Tarp jų įmokų surinkimą perduoti valstybiniai mokesčių inspekcijai, neskirti naujų pirmojo ir antro laipsnio valstybinių pensijų, o į pensiją žmonės išleisti sulaukus 65. Planuojam pradinėme etape 65 ir tai yra labai konkretus planas. Ministerijos siūlymuose yra numatoma, kad kiekvienais metais pridedant po pusę metų tiek vyram, tiek moterim, tai reiškia, kad vyrų pensijinio amžiaus numatyta 65 metų riba būtų pasiekta per 5 metus, o moterų per 10 metų nuo įgyvendinimo pradžios. Jeigu, tarkim, startuotume 2011 metais, reiškia, ta 65 metų amžiaus riba būtų pasiekta 2021 metais. Aš tik noriu priminti, kad kai kurios Europos valstybės jau jie perina prie 67 metų. Be abejo, jų socialinė gerovė yra žymiai geresnė, ilgamžiškumas irgi didesnis, bet turim ir tai turėtų omeny. Tiesa, ministras apie tokią galimybę kol kas nekalba, o pensinį amžių iki 65 siūlo pradėti ilginti jau kitais ar 2012 metais. Bet Lietuvos statistikos departamento duomenimis, ES šalyse žmonės gyvena gerokai ilgiau negu mūsų šalyje. Štai 2008 vyrų vidutinė tikėtina gyvenimo trukmė Lietuvoje buvo kiek ilgesnė negu 66 metai arba beveik 10 metų trumpesnė negu kitose ES šalyse. Moterų kiek daugiau negu 77,5 metų arba 3-4 metais trumpesnė. Ir nors teigiama, kad vidutinė gyvenimo trukmė mūsų šalyje ilgėja, pažvelgę į statistinius duomenis atidžiau, šiuo teiginiu galime ir suabejoti. Statistikos departamentas juodu ant balto rašo, kad beveik trečdalis 2008 metais išėjusių anapilin buvo jaunesni negu 65, o 2000-2007 metais šioje amžiaus grupėje didėjo ir vyrų, ir moterų mirtingumas. Taigi atrodo būtų puikus taupimo mechanizmas, kuo mažiau žmonių peržengs pensinio amžiaus lenkstį ir kuo trumpiau jie po to gyvens, tuo mažiau ištuštins apylėse sodros piniginę. Bet vos išsakyti siūlymai ilginti pensinį amžių sulaukė kritikos ir profsąjungų ir valdančiai daugumai oponuojančių politikų. Vieni teigia, kad dar labiau didesnė darbas, kiti primena, kad solidaus amžiaus žmonės dirba ne todėl, jog nori, o todėl, kad iš pensijos sunku išgyventi. Treti valdantiesiems primena, kad mažinti išlaidas reikia ne žmonių sąskaita, o taupant administravimo išlaidas. Tiesa, stodama į ES, Lietuva įsipareigojo vėlinti pensinį amžių, bet tik nuo 2012 metų, o pirmadienį pristatytų socialinės apsaugos ir darbo ministerijos siūlymus dar turės svarstyti ir vyriausybė, ir Seimo frakcijos, ir socialiniai partneriai. Gal tuomet visuomenė išgirs atsakymus ir į šiuos klausimus?